Laida. Mokyklos aplinka gali tikrai būti ne tik graži ir estetiška, bet dar ir rūgdanti. Ir čia kalbama ir apie medžius, gėles ar tiesiog negyvosios gamtos objektus mokyklos aplinkoje. Jos tikrai papildo ir įtvirtina klasėse gautas žinias. Ir Lietuvoje kas antrus metus švietimo mokslo ir sporto ministerijos iniciatyva vyksta mokyklų edukacinių erdvių konkursas. Ir šie metai buvo rekordiniai ne tik dalyvių skaičiumi, bet ir erdvių kokybės bei turinio pokyčiais. Apie viską mes dabar ir pakalbėsime. Studijoje gamtininkas Almantas Kulbis. Labą dieną. Labą dieną. Tai pirmiausia, kaip ir apibrėžtume tą mokyklos edukacinę erdvę, kokie yra pagrindiniai jos elementai? Turbūt lengviau būtų pasakyti, kas nėra erdvė, nes iš tikrųjų tai puiku sutvarkyti gėlynai, nuravėti, žydintis dar nėra arba ne visai yra edukacinė erdvė, o tik jos dalis. Iš tikrųjų erdvė, edukacinė erdvė yra daug plačiau, nes jai būdingas edukacinis krūvis. Ir tai yra vidaus pastato mokyklos vidaus, lauko erdvės, jų jungtis ir galimybė skirtingų dalykų mokytojams dėstyti įvairius dalykus, įvairiausius dalykus, nuo sveikatinimo pamokų iki judumo, sporto ar netgi matematikos, istorijos, na, etikos ir kitų dalykų. Taigi gali labai daug potencialo turėti mokyklų erdvės. Jūs pas apkeliavot labai daug mokyklų, vertinot, žiūrėjot, matėt, tai kokios Lietuvos mokyklos išsiskiria, kurios jau turi tikrai išskirtinės tas edukacinės erdvės. Na, aplankius daugiau kaip 100 finalistų, nes 115 tai tik finalistai, iš tikrųjų tai savivaldybių etapuose dalyvavo daug daugiau. Tai galbūt mokyklų pavadinimais būtų sunku, nes jie yra tik prieš valandą paskelbti Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo centro tinklalapyje, bet labai pastebimas pokytis nuo prieš du metus, konkursai vyksta kas du metus, taigi nuo prieš du metus vykusio konkurso, nes mokyklos ūktelėjo ir įvairiomis plotmėmis atsirado modernizuotų mokyklų, kur ne tik renovuoti tradiciškai pastatai, bet mokyklos aprūpintos laboratorijomis, įrengta netgi, na, specialistų įrengti želdiniai, pasodinti medžiai, vidaus erdvės sutvarkytos. Na ir baigiant pačių mokytojų ir mokyklų bendruomenių kartu su tėvais kūryba, kai įrengti vaikam patogus kampeliai, netgi tas COVID-as turėjo tam tikrą, na, šiokią tokią gerą įtaką, nes vaikai pradėjo daugiau mokytis lauke, lauko klasėse. Ir jūs sakėte, negalėtume dabar čia konkrečiai ir tomis mokyklas įvardyti, bet jeigu kalbant apie geografijas, kokiuose regionuose tos mokyklos galbūt įvardytumėte? Na, čia labai įdomu, nes pačios įdomiausios, jaukiausios mokyklos vis tik tai buvo Lietuvos mažuose miesteliuose arba mažuose savivaldybėse. Na, stipriai pasirodė Klaipėdos rajonas, pavyzdžiui, Veiviržėnų mokykla, tokia buvo šių metų atradimas. Taip pat tradiciškai puikiai pasirodančios mokyklos, pavyzdžiui, Krakės, na, paklausus žmonių, kas buvo Krakėse, tai va verta nuvažiuoti ir pamatyti vien mokyklą, kuri ten puikiai yra. Na ir kitos mokyklos, kurios būtent tokiose, na, mažose vietose, kur miestelėje kartais mokykla tebe gyvena, gyvuoja, mokinių užtenka, na, bet gyventojų 1000–2000. Jūs kaip sakėt, per 100 tų finalininkų geriausių mokyklų, kokiose mokyklose ir ką pastebėjo tokio, kur tikrai reikėtų pakartoti ir kitose, iš kurių reikėtų pasisemti pavyzdį? Galbūt įdomiausios mokyklos, kurios nebijo parodyti savo savitumą ir, tarkime, mokyklos, kurios kuria per savo pavadinimą, pavyzdžiui, mokyklą arba darželis vadinasi Ažuoliukas ir per jį kuria visą savo ugdymo turinį. Ir jeigu auga ąžuolas, tai ten yra ir įvairių edukacijų sukurta, ir edukacinio turinio arba bitutės darželis. Na, avilys, tegu be bičių, bet mokosi vaikai, žino bitininko įrankius ir netgi įėjus į vidaus erdves, visur gausu bitučių. Ir, na, ir, o gimnazijos vėlgi pavadintos vardu, kokio žymaus žmogaus, taigi visa istorija mokyklų koridoriuose per tą žymę personaliją. Taigi, na, ir, pavyzdžiui, na, mes pasigesdavom kartais, kad štai Žemaitija važiuojam Žemaitijoje, bet užrašai mokyklų, iškabos užrašai lietuviškai, o kodėlgi nepabandžius vaikų mokyti tarmiškai ir tokių dalykų galėtų tą regioninį savo unikalumą pabrėžti ir edukacinėse erdvėse. Iš kur patys mokytojai semėsi įkvėpimo, iš kur jie semėsi ir idėjų, kad būtent, na, papildytų tas edukacinės erdvės vaikams?
Na, mokytojai labai kūrybiški ir iš tiesų tai dalis jų keliauja, mato pasaulį, dabar išvažiuoja, dalyvauja įvairiausiuose projektuose, įvairiuose Europos ir kitų žemynų vietose. Tačiau iš tikrųjų tai turbūt svarbu, kad yra sukurtos komandos, na, komandos, kurios mokyklose atsakingos iš edukacinių erdvių kūrimą ir dažnai tai būna ne vieno žmogaus darbo vaisius, bet mokyklos vadovas sukuria tokią komandą ir, na, tiesiog idėjų lietus būna gana stiprus ir tik tai spėti viską įgyvendinti, nes tai be abejo kainuoja ir lėšas, ir pastangas, ir darbą, bet, na, jeigu įtraukiama visa bendruomenė mokyklos, kaip matome, puikiai pavyksta. Ačiū Jums, gamtininkas Almantas Kulbis, kalbėjome apie tai, kad baigėsi mokyklų edukacinių erdvių konkursas.